Hernandezas, kaip ir kalbėjome, grįžta į aikštę ir jo pirmas geras sukurtas epizodas po keitimo, perdamas Pauliui Petrilevičiui, baigėsi triuškinančių dėjimų. Dar sėki jūsų ekranos iš... Antrajame kelnyje pavyko pauginti tą skirtumą dar papildomais trim taškais. Alejandro Hernandezas, dar vienas jo ispaniškas saldainiukas Pauliui Petrilevičiui. Ir dar vienas Petrilevičiaus dėjimas iš viršaus. Rodo Petrilevičiui iš kiek giliau pradėti pick and roll'ą. Ir dar sėki maitinamas kamuoliais yra Paulius Petrilevičius Alejandro Hernandezo. Taip galima ir po rungtynių...